tunes. Get the ill style and this shit go boom. Bang, like boomerang slang when we come back. Every man, every woman hype on the track. Basement freaking get the shit we speaking. Tweaking on the floor. Sveiki, šiandien esame Vilniuje, kur susitinka Kauno Žalgiris ir Vilniaus Rytas. Tad eime pakalbinti krepšininkus, trenerius ir kitas įžymybes. Resurrected right now. Gerai, bet Margeri ar žiūrėjai geria krepšininkai Red Bull'į prieš kūrybę? Čia ne Red Bull'į, čia vanduo. Supratau, gerai. Pauliau, noriu paklausti, ką prognozuoja čiam vakarui, kokios varžybos numatot jūs? Prognozės yra labai sudėtingos, žmonės šiaip sako, jog favoritas yra Rytas, mano komanda. Nu, bet Žalgirio nuvertinti bet kokiu atveju negalima. O koks krepšininkas iš Ryto komandos yra jūsų mėgstamiausias? Tai turėtų būti arba Radzevičius, arba Butkevičius, bet sunku iš jų abiejų išsirinkti. Kurį labiausiai norėtumėt pakalbinti? Pakalbinti? Gal Butkevičius? Supratau, ačiū ir gerų rungtynių. Ačiū tau, ir gerų rungtynių. Ačiū. Turim daug pasiruošimo. Aišku, varžybos neįprastos, bet gerai, daug ruošiamės, tikiuosi viskas pavyks, kaip planavom. O kuris krepšininkas šokėjams yra gražiausias? Visi savaip gražus. Kaip atsitiko, kad esi su Ryto marškinėliais, o tavo tėtis komentuoja Ryto ir Žalgirio varžybas? Tai mano draugai serga už Ryto. Aš irgi susidomėjau ir pradėjau sirgti už Ryto. Ar tėtis kartais nebūna daugiau Ryto fanas negu Žalgirio? Nelabai. I'm feeling really excited. I know it's going to be a great atmosphere and it's a big game for both teams, so really excited. Kaip vertinate tai, kad žmonės jūs ir komentatorių Vaidą išrinko, kad komentuosite šiandien derbį? Aš manau, kad buvo kažkokia klaida, nes mūsų informatika LKL gana prastai dirba ir vis tiek kažkas turėjo kažką ten sujungt blogai, nes manau akivaizdu, kad taip nebūtų atsitikę normaliam pasaulyje. Taip pat jums ir gerų rungtynių. Dėkui. Plakatas yra tikrai labai didelis ir Ryto Ultras tikrai įdėjo daug darbo darydami jį. Kauno krepšininkai rungtynės pradėjo 8-2 ir matosi, kad žaidžia be jokio pasigailėjimo ir labai susikaupė. You go, there's no way. I'm already so still burning. So hold on me close, now baby. I do what I'm told, still learning. To take my chances, to take my time, to keep on dancing, to walk that line. Kol go į pertrauką, einu pasivažinėsiu po areną. Man atrodo, čia nėra vairo stiprintuvo, žinokit. Tadai noriu paklausti, kurioje komandoje Žalgiryje Ryte turite daugiau savo agentūros krepšininkų? Žalgiryje. O kas tokie jie ir kodėl nekvietišite į savo agentūrą Ryto žaidėjų? Tai turiu ryto. O Žalgiryje turiu, nežinau, Mareko Sulanovas, Lekavičius, Jankūnas. Tai čia tokie pagrindiniai, o Lietuvos Ryte irgi turiu. Vaidas Karaniauskas yra mano žaidėjas, Lukas Uleckas. Vilniaus Ryte. Taip, taip. Taip pat sutiko, kad esate kaunietis, sutreniruojate Vilniaus ekipą. Tai tik darbas. Rungtynės kol kas lygios, ką reikia daryti, kad Žalgiris įgautų pranašumą? Kol kas esame geram ritme, gerai visai ginamės, praleisti 33 taškai. Ir išnaudoti kai kurias mismečių situacijas geriau.
Tai ar pavyko jau šiandien surasti, pagauti gerų kadrų? Nu, žinai, kad turbūt, kad pavyko, nes labai rungtynės įdomios. O pats, kai fotografuoja, tenka bent kažkiek užmesti akį į varžybas, nes, manau, visą laiką pro kamerą gaudot, kol žaidėjas pašoks ar nugrius ar kažkas panašaus. Žinai, visą laiką galvoju, kad laimi Lietuvos rytas. Pažiūriu, Žalgiris laimi. Tai kartais, žinok, aš pasimetu. Kiek žinau, fotografuojate jau gan ilgai. Kokių patarimų duotumėt jauniesiams fotografams? Eiti į varžybas ir fotografuoti. Ir nebūtinai, kada žaidžia grandai. Lietuvos rytas, Žalgiris, Eurolyga. Yra varžybų, kuriuose ir bendramžiai kovoja ir galima ten labai gražių kadrų padaryti. Pas mane yra favoritai 11 komandų. Tai šiandien aikštelė ilgis ir plotis vienodas. Tai tikiuosi, kažkuri viena iš jų komandų laimės. Matau, esat labai suprakaitavęs ir tikrai matosi, kad jums rūpi rytas. Kaip kilo meilė krepšiniui? Nežinau, nebuvo daugiau ką veikti tuo metu ir tiesiog krepšinis prasidėjo ir pradėjau rytas gerai žaisti ir tapau fanu viskas. O pats žaidėte krepšinį? Be abejo, prastai per žaidžiau. Paklausti, kai Žalgiriui nesiseka, yra sunkios rungtynės, ar pastebite tai, kai jie įlipa į autobusus, ar matosi, kad žaidėjai yra liūdnesni? Taip, liūdnesni. Susikaupę, pergyvina, kad nesiseka. O prieš varžybas? Prieš varžybas būna susikaupę labai. Ruošiasi rungtynėm. O šiandien, ar matosi kažkokį, kad kitaip nusiteikusi komanda? Manau, kad daugiau nusiteikia. Energingesni geriau žaidžia. Liko 11 sekundžių ir rytas tuo įrengs paskutinę ataką. Lukas Uleckas meto paskutinius baudų metimus ir pirmais prametė. Varžybos baigėsi, grįžau į šitą sandėliuką, bet jau už mane stovi Žalgirio autobusas, prie kurio bandysiu sumedžioti Žalgirio krepšininkus. Pirma jūsų asmeninė pergalė prieš rytą po ilgo laiko. Koks tai jausmas, ar nebuvot pamiršę, kaip reikia žaisti prieš rytą? Jausmas labai geras, tiek turbūt kaip rytas prieš mus laimė, taip ir mes labai esam laimingi ir patenkinti žaisdami ir laimėdami prieš rytą ir ypač jų arenai. Ar spėsit įpirti dar šiandien po tokių sunkių rungtynių? Ne, jau šiandien be pirties, jau pirtis čia Vilniuje buvo užkurta. Ir rytoj tada? Gerai, bandysim. Gerai, visą ačiū man tai. Turėjom treniruotę gan gerą vakar, iš tikrųjų visi tokie susikaupę, stengiasi, tai nuo to viskas prasideda. Man patinka žaisti prieš rytą, ypač kai jie dar gerai žaidžia, tai man malonumas yra, aš galiu emociškai išsilieti. Ir svarbiausia, kad laimėjom, tai viskas baigėsi gerom emocijom, bet rytoj viską pamiršti reikės. O kokie dabar komandos būsena rūbinėje? Ar jaučiasi kažkoks spaudimas rūbiniai iš trenerio pusės gal? Spaudimo jokio šiandien nėra ir nebus. Rytoj prasidės naujas spaudimas, kai reikės ruoštis kitom rungtynėm, nes mūsų tvarkaraštis velniškai suspaustas. Kol kas neturim didelės rotacijos, laukiam grįžtančių žmonių, svarbiausia likti sveikiem ir gerai pasiruošti. Pusvalandį čia buvo pilnas ir galių, pilnas žmonių palaikė savo mylimas komandas, o dabar atrodo, kad čia nieko niekada ir nebuvo. Šiandien aš savo darbus baigiu ir iki kitų kartų.